Labas vakaras, futbolo aistruoliai, visi lietuviško futbolo mylėtojai. Ir šiandieną jūsų ekranuose dar vienas A lygos mačas. Pozicija krašte, aišku, tai jau nėra pirmas kartas. Čia gali būti pavojinga, Laurynas Tonkus ir rungtyniavo dėl traumos, vėliau buvo išvykęs netgi į gimtąją Čilę. Čia gali būti labai pavojinga, Švirliuga, perdavimas ir 1-0. Žersonas Acevedo, ką tik apie jį kalbėjau, ir Acevedo sugrįžimą. Į Marijampolę pažymi įvarčių 10-oji mačo minutė ir Sūduva išsiveržė į priekį po Andro Švirliugos perdavimo dar kartelį. Ši ataka, na, tikrai atrodo subirėjusi, visiškai subirėjusi Jonavos gynybos šios atakos metu. Ten dar bandė gaudyti Vytautas Lukša, nebesaugus, ir nusprendė atsisveikinti su komanda. Čia vėl pavojinga situacija. Jis yra likęs ir tai gali būti pavojinga. Švirliuga ryštasi pats, atrodo, smūgiuoti ir pamėginti pasiųsti į baudos aikštelę. Acevedo daro tą vietoje, Švirliugo smūgis į vartus ir dabar jau nemanė. Jau net sunku suskaičiuoti, kiek tų kampinių buvo. Čia Lasana Endaja, na, man pasirodė, kad tempė už marškinį. Sicilija, kaip lengvai ištrūksta iš Martino Dapkaus gynybos gniauštų. Sicilija baudos aikštelėje labai to spaudimo ir to nepasitenkinimo jų darbų visada būna. Stonkus, čia dar vienas bandymas, Stonkus, smūgis į vartus, bene pirmoji. Žvelgia, nors rungtynių arbitro asistentas buvo visai šalia. Čia Lijošius, smūgis ir dar viena. Lukša, jo perdavimas, čia prašo žaidimo ranka. Jau prie vidurio linijos pasiruošęs pasirodyti aikštėje. Čia Sūduva turi kiekybinę persvarą, gali suregzti kažką pavojingo, smūgis į vartus ir 2-0. Ir 2-0 pyksta Nemanja Bielanas ant rungtynių arbitro, bet įvartis čia jau yra skaitomas ir Marijampolės Sūduva priekyje rezultatu 2-0. Jeigu gerai pastebėjau, tai Bruno Dybalas pasirodė. Taip, Bruno Dybalas yra tas žmogus, kuriam pavyko pasižymėti. Dar vienas Sūduvos išpolis, Džersonas Acevedo šauna šalia vartų. Kasparavičius ir gali pabandyti sukurti kažką pavojingovos. Pasirodė aikštėje, geras perdavimas Andro Švirliugai. Švirliuga bando smūgiuoti į vartus, lieka su kamuoliu Švirliuga, perdavimas, ten griūna baudos aikštelėje. Ir rungtynės yra baigtos, 2-0. Marijampolė Sūduva iškovoja jau 13-ąją pergalę šiame A lygos sezone per 16.